Labas vakaras, gerbiami BCF Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveikiname jūs, aišku, sulaukus pirmiausiai 2018 metų. Ta veikti baudos aikštelėje, sumetė visus 9 metimus į žaidimą ir buvo rezultatyviausias tame mače, kurį Neptūnas laimėjo 104. Pasvalio pieno žvaigždėmis, gražu. Ir, na, prie to mes esame turbūt pripratę. Tomas Dimša. Ilgai nesiskiria su kamuoliu jis ir užbaigė ataką, greitesnė ataką Prienų komanda ir čia Justas Sinica kyla ir jo dėjimas iš viršaus. Dabar situacija šiek tiek geresnė. Tai sujudėjo visa Šiaulių komanda. Laurynas Gerutis po krepšio jau šeštai komandos tritaškį. Atsina nepaisant to, kad nėra pats greičiausias. Sugebėjo išmesti, tačiau Laurynas Gerutis atliko savo darbą, kaip ir turėtų atlikti. Dar kito aikštės pusėje taip pat žaidimas nugara į krepšį. Tiesa, netoks rezultatyvus krepšinis kaip Aukštaitijoje. Laurynas Gerutis atėjo į pagalbą. Kažkų pelnyti nepavyksta. Tačiau čia antrasis šansas, po kurio Laurynas Gerutis. Tai vienas atkovotas kamuolys polime, čia kažkas įspūdingo ir nežinau. Galiausiai dar ir techninė pražanga fiksuojama. Daugiau už jį šiandieną Šiaulių komandoje pelnė tik, na, aišku, kas kitas Laurynas Birutis, jau 12. Simanauskas nusivylęs paskutinėje komandos ataka. Baigėsi pirmojo rankinių pusė, 38. 23 prieki Šiaulių Šiauliai. Neatliko šešių rezultatyvių perdavimų, bet sugebėjo atkovoti šešis kamuolius, sakykime, Raitui. Ir jo du varžovai. Raitas nepavūksta, atliekamas perdavimas į kraštą Donatui Savetskiui ir čia tritaškis. Komandos legionierius. Arminas Urbutis. Čia jau akrobatinis metimas, patakė iš dviejų. Stankevičius. Šiandieną buvo tuščias, kalbant apie tolimus metimus. Iš visų jėgų stengtis visas baudas pataikyti. Nikas Aisvotas vos pakilęs nuo suolo. Donatas Sabeckis pervertino savo jėgas dabar. Žaibišką atsaką bando surengti Priniškiai. Šeškos, aišku, sumenkino traumos. Ir Denisas Lukašovas. Vytautas skaičiuojant du. Laurynas Birutis drebina krepšį. Laisloftas, 3 taškai. Prieš paskutinę komandą visoje lygoje pagal polimą. Kalno viso labo po šiek tiek daugiau nei po 74 taškus. Kristupas Žemaitis ir Vytautas Šarakauskas aikštelėje. Raitas bando atsakyti to pačiu. Tačiau vietoj džiaugsmą dėl 3 taškų tenka gintis. Edvinas Šeškus, dar vienas komandos tolimas metimas. Šeškus 3 taškai. Įtikinamas Šiaulių komandos pranašumas 44-27. Edvinas Šeškus. Ta parodo. Kabeckis. Kristupas Žemaitis. Atsidaro savo taškų sąskaitą į Kristupas Žemaitis. Kalbant apie komandas, jeigu Šiauliai viso labo metė 8 baudas per rungtynes, dabar mes ir dar vieną. Arminas Urbutis 2+1, perimtus kamuolys, Dimša, baudos aikštelė, Regimantas Miniotas. Tarpusavio serijoje prieš Vytautą įsiveržė 2-0, 79-73 baigėsi šios rungtynės. Sil karaliaus Mindaugo taurė, vasario 17-18, Klaipėdoje, bilietus platina, bilietai LT.